Jeigu taip sudarytume šios valdančios daugumos dažnuminį žodyną, kurie, tai būtų trys žodžiai. Pirmas žodis, aišku, lyderystė, antras žodis tvarumas ir trečias žodis įtraukumas. Čia yra tokia naujakalbė. Taip, įtraukumas. Įtraukumas. Tai žodžiu, na, lyderystė tai aišku savaime, apie lyderystę labai daug kasdien kalbama, bet tačiau jos nieks nematęs Lietuvoje yra lyderystės. Nu, tvarumas tai aišku finansinis tvarumas, finansavimo šaltinio tvarumas, o įtraukumas tai yra, manys, sinonimas yra dalyvavimo arba aktyvumo. Na, tai maždaug. Tai aš tuos žodžius prisiminiau keliaudamas per visą Lietuvą į patį pasaulio pakraštį, į tiškiausią Žemaitiją, į Skuodą į Aleksandriją. Tai jeigu prisiminėt, Aleksandrija kadaise liūdnai išgarsino girtas policininkas, užmušęs tris vaikučius. Taip. Va. Tai dabar... Ir išėjęs iš kalėjimo labai pankstintai, nes... Jo, taip, nu, nes negali sėdėti, reikia rinkti... Va, o mes būdas. Dabar praėjusią savaitę mane bičiuliai iškrapštė iš Vilniaus irgi ir skubėjome jau gelbėti Aleksandrijos vaikų ne nuo girto policininko, o nuo blaivios mūsų švietimo vairuotojos, švietimo mokslo ir sporto ministrės Jurgitos Šiugždinienės. Skubėjame. Va, aš tos žodžius prisiminiau tvarumas, įtraukumas, būtent važiuodamas, nes man atrodo, kad politikai nuo to žodžius įsikandė, tačiau jie, pavyzdžiui, galėtų prisiminti savo veiklos ir savo darbų naujausių tvarumą. Tai vienas iš tokių naujausių darbų šios valdančios koalicijos buvo. Tai buvo labai išreklamuotas, priimtas politinių partijų nacionalinis susitarimas dėl švietimo. Ir kiek jisai tvėrė? Tai va, ir jį dar pasirašė kartu su, ne tik tai, ten su švietimo taryba, ne tik tai partijos, bet ir su savivaldybių asociacija. Nes ten buvo irgi taip, kad buvo pažadėta, kad bus savivaldybių įtraukumas. Taip, bet partijos pasirašė ir iš karto matyti tą pačią dieną užmiršo ir tvarumą, ir įtraukumą. Nes iš tikrųjų matytas susitarimas ir atrišo rankas Šiugždinienei ir ministerijai ir vyriausybėje, nes iš karto po to susitarimo buvo priimtas, taip sakant, irgi nieks netkreipė dėmesio, taip pat tyliukais, be Seimo, be nieko, mokyklų tinklo pertaikymo taisyklės. Čia vyriausybės nutarimu. Vyriausybės. Ir tūkstantmečio mokyklų programa. Čia jau garsesnė jau buvo išreklamuota. Viskas. Ir na, ką tai reiškia? Pradžioje, aišku, tam susitarime, apie tai nebuvo, kurį pasirašė partijos, nebuvo nei žodžio apie tai. Jo buvo, kad apie mokyklų uždarymą, taip toliau, irgi ne žodžio, nes būtų nepasirašę, aišku. Tai vadinasi, tos nacionalinio susitarimo signataros į savivaldybės apmulkino paprasčiausiai tos susitarimo, taip pat ir savivaldybės apmulkino, kadangi nieks nesitarė, nes nieks nesitarė ir su kaimo bendruomenėmis, su tėvais, su mokytais, paėmė, taip sakant, iš viršaus ir nuleido. Ir ką jie iš viršaus nuleido. Tai pirmiausia, taip sakant, yra vadinamas mokyklų tinklo pertraukimas ir ta tūkstantmečio mokykla, kad šitoje programoje gali dalyvauti nemažiau, kurios turi mokyklos 200 mokinių. Savivaldybė gali dalyvauti nemažiau, jeigu pateikia bent tris mokyklas, taip toliau. Na ir taip toliau, ten pavyzdžiui, taip labai gudriai visas padaryta, pavyzdžiui, jeigu mokykla turi mažiau nei 60 mokinių, tai jinai turi būti arba jungiama, arba tampa kitos mokyklos padaliniu. Jeigu klasėje yra ten iki, berods, iki 4 vaikų, tai ministerija nefinansuoja, jeigu 5, ten 7, tai finansuoja tik tai pusę klasę,
pusė finansavimo tos laisvės, o pusė jau turi prisidurti savivaldybė. Tai kitaip tariant, Šimonytė sužaidė tokį labai gudrų žaidimą, žodžiu, bizūno finansinio. Prašau, nieks, mes neuždarinėjom mokyklų, bet tą juodą darbą uždarinėt mokyklas pavedė merams ir savivaldybėms numetė. Jums čia darykėm. Ir, pavyzdžiui, ta, kur aš vadžiau tą Aleksandriją, tai iš tikrųjų yra nuostabi mokykla renovuota. Ką tik atšventosi 100 metų jubiliejų. Vaikų piešiniai gražus, tapybos darbai, idealus aikštynas sportos už lango, sutvarkyta aplinka. Ir jau nuo rugsėjo pirmos jis bus uždaryta. Niekam to nereikia. Niekam nereikia. Taip, bet ką, vaikų nebėra? Yra apie virš 60 vaikų, taip toliau, tačiau normatyvinės viskas yra šiukdieninės, taip ta viskas sumašiusi, ginai pagal kiekybinį rodiklį. Tai yra vaikų skaičius, vienas dalykas, ir antra pinigai. Viskas, taip sakant, o nesvarbu, ten, žodžiu, savivaldybės, vietos sąlygos, jis skiriasi. Kiekvienos savivaldybė, regionai, nieks nesvarbu, taip sakant. Yra vienas taip kurpalius iš viršaus. Pagal visą kurpalių, visa Lietuva, taip sakant, ir taip palies apie 90 mokyklų bus uždaryta Lietuvoje. Rugsėjo 90 ir palies apie... Ot rugsėjo pirmąjį, 30 mokyklų uždaryta. Ir 4000 vaikučių palies Lietuvos. Taip palies šitas vien dabar. Ir, na, aš taip pasižiūrėjau statistiką, tai yra pribloškinti statistika, nes pasirodo, kad... Kiek tūkstančių vaikų? 4000 pasieks, bet, taip sakant, 4000 čia... 4000 vaikų nuo rugsėjo pirmą dieną keis mokyklą. Jie bus išblaškyti, ištraukti iš aplinkos, iš šeimos, ir ten tie autopavežėjimai visi, tai, na... 300 km, pavyzdžiui, reikės važiuoti. Tai suduot, kiek užims laiko laukiant, jie mokasi ugdymui, kiek užims laiko pirmyn atgal su važinėjimas. Niekam tai nesvarbu yra. Vat, ir ta statistika, pavyzdžiui, tai nuo 2016 iki 2020 metų, kas 8 dienos buvo uždaroma Lietuvai po vieną mokyklą. Tai visi beveik kas savaitę vis po mokyklą šniaukšt. Ir jeigu taip palygisi statistiką, 2000 metai, 2020 metai, tai 2000 metais Lietuvoje dar mokėsi 600 tūkstančių vaikų, ir to jis skaičiu, 600 tūkstančių vaikų. Buvo, veikia Lietuvoje 2000 metais 2300 mokyklų. 2020 metais liko 977 mokyklos ir mokosi jau tose mokyklose 324 tūkstančiai. Per pusę. Per 20 metų mes netekom pusės vaikų. Neteko. Šita visa... Tai, vat, ir šita visa... visiškai nesvarbu, Aleksandrija, tikrai nuostabus miestelis. Tengi buvo kunigaičių sapiegų... priklausė kunigaičiams sapiegams ir vyskupas Aleksandras Sapiega ir pastatė bažnyčią ir jo vardu ir jo garbiai pavadinta šitas miestelis. Tai kas liks iš to miestelio, kai neliks mokyklos? Tai bus pakelės dar viena bevardė gyvenvietė. Taip sakant, yra beveidė, pilka. Ir va to mes pradedam panašėti į lygį tokią pat beveidę. Dabar laiks nuo laiko parodo, kaip Rusija atrodo. Taip. Kad žmonės pasibaisėtų. Ne? Taip. Tai va lygiai taip pat apleisti Lietuvos kaimai, va tokie ištuštėję. Jie lygiai taip pat atrodo. Tai va, bet ir čia baisiausia man vis dėlto yra baisiausia, kad pasirašė partijos visi iškilmingai susitarimą. Tik tai pernai. Ten jau pirmas darbas, kurį jau užmiršo. Ir šita visa tokia radikalia permaina, kuri mokyklų permaina, kuri na, pražutingai paveiks ir Lietuvos, ir visų regionų ateitį. Šita viską Šimonytės vyriausybė ir ministerija viską daro be Seimo. Seimas yra nušaly.
Vyriausybė nereikia nei Seimo pritarimo, nei prezidentūros pritarimo, nei ten irgi yra, ir, taip sakant, specialistai, kurie rūpinasi mūsų švietimu. Nieko šito nereikia, viską daro, taip sakant. Bendru sutarimu vyriausybės. Tenka, yra prieš, nėra va, prieš tai, tų. Taip, ir tai šitas fatiškai savaldymo paskelbtas yra ultimatumas, kad jos turi iki balandžio pirmos dienos. Iki balandžio pirmos. Dabar. Kuri šiandien diena yra? 29. 29 kovo. Tai iki balandžio pirmos dienos jie turi apsispręsti dėl savo mokyklų, kiek jas uždaro ir kiek finansų. Nes kitaip jie negauna finansavimo. Jeigu ten netininka tų kiekybinių kriterijų numestų šių dinėlės, tai viskas, taip sakant, yra savaldybės pastatytos prieš faktą. Ir čia reikia tai, būti... Tai aš dar manyčiau, kad dar būtų nevėlu šitą klausimą perkelti į Seimą ir, žodžiu, stabdyti ir ministerijos, ir vyriausybės savivalę šitą visą, nes tai yra tikrai mūsų ateitis. Tačiau kas tai padarys, nes yra Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas yra tas Artūras Žukauskas, kuris buvęs Vilniaus universiteto rektorius ir padarė netiteisamą žalą mano alma mater. Ir dabar jisai žaloja Lietuvos mokyklas, švietimą. Ir pasirodo, kad jisai yra Dalios Grybauskaitės klasės draugas. Klausiokas. Bet kas tai buvo per klasę, tai buvo tikra blogio perikla tada vadinasi. Vadinasi kai tokius mokinius davė Lietuvai. Ir tada iš tikrųjų čia man situacija yra tragiška. Ir yra blogai tai, kad nėra, vat, pavyzdžiui, didelė jėga auganti, taip, Skvernelio partija. Taip. Jie apie šitos dalykus tyli. Jeigu, pavyzdžiui, apie tai kalba valstiečiai dabar, smarkiai kalba apie šitos dalykus ir mėgina išklausti tos pačios šiukšdinienės, tai Skvernelio partija apie šitos dalykus tyli. Nu, gal jie sujudės biškelį, nes jiems reikia rinkimams dabar kažką tai pasakys. Svarbiausia, jie regionus orientuoti. Ten jo, jie smarkiai orientuoti, bet iš jų šnekėjimo tokio neišgausi. Ir jie šituose dalykuose kažkaip tai labai, labai, labai tylus. Įdomu, kaip jie ketina taip pergalingai eiti į savivaldybių rinkimus. Leidė šitą dalyką. Nes yragi šitasgi pasakęs, tarp kitko, yra pasakęs Skvernelis, kad šitų reformų stabdyti nereikia. Nes šitą padaryti reikia. O tą struktūrinės reformas padaryti reikia. Ir gal jie mano, kad va šitas sudraskimas, išnaikinimas, jisai... Nes iš tikrųjų čia yra, tas pats yra ir sveikatos apsaugos tinklo, irgi, nes ir čia prisidengiant ir nepaprastai padėtim ir Ukrainos karu, viskas tas žiausėjame ten, visų žiūrėjome į Ukrainą ir nepaprastai padėtis, ir tada jie tvarkosi savo šitus reikalus. Ir jie, aš manau, kad čia yra grinai planavimas kitų metų biudžeto, nes nuo sveikatos apsaugos biudžeto bus galima didelės lėšas nuimti, bus galima nuo švietimo biudžeto nuimti, dėl to yra skubama. Nes kitų metų biudžete reikia numatyti visokių dalykų, kurių reikės rinkimam. Tai vien tai šitas pertvarkos yra nerimtumą visą rodo. Visą, kad šitą, žodžiu, pažiūrėjau, tūkstantmečio mokyklų tinklai skirta 200 milijonų. Tai vis dėlto, o kadangi tai yra, įeina kartu, įeina ten ir geltonų autobusiukų pirkimas. Ir, tai viskas ir kompensacijos mokytojų, kurios išmeta iš darbo į gatvę irgi kompensacijos taip toliau. Tai yra visiškai yra skatikai ir už jos, taip sakant, tai rodo, kad tai vis dėlto visiškai nepasiruošta šitam reikalui. Ir ne biudžeto pinigai čia yra, šiaip tai Europos pinigai. Taip.